Taigi, treneri, paskutinėsios šio sezono rungtynės su Šiauliais. Koks jūs tas komentaras apie šį mačą pirmiausia? Na, nepaisant to, kad neturėjom daug žaidėjų ir Šiauliuose ne visi žaidėjai žaidė ir kiti ilsinami truputį buvo, bet patys rungtynės gavosi gan kokybiškos, manau. Ir įdomus turėjo buvo žiūrovams. Ir nu ką, iki tobulos pabaigos trūko šiandien rungtynėse vieną metimą. Bet aš padėkojau vyrams tikrai. Ir na, dar kartą noriu padėkoti fanams, netgi po pralaimėtų rungtynių. Skanduoja ačiū ir tai daro nuoširdžiai. Tai yra na, svarbus rodiklis tikram fanui. Atrodo, nemažai šiuose rungtynėse ir tą kontrolę palaikėte, šiokį tokį pranašumą. O galbūt pritrūko, kad na, būtų iškovota pergalė, ar tų tokio kertinių žaidėjų, kurių nebuvo šiandien? Ne, tai žinoma, kad pritrūko. Tokios abejonės, kad jų pritrūko, bet jeigu nekalbant apie juos nekalbant, tai pritrūko tokio, padarėm kelias tokias klaidas, kurių nereikėtų padaryti tokiose rungtynėse. Tiek gynybų, tiek puolime. Tiesiog, na, sakyčiau taip, patirties, tokio krepšinio patirties trūkumas. Baigėsi reguliarus sezonas, na, galbūt kokie tas mintis apie patį sezoną, jis toks permainingas buvo ir komandai, ir jums pačiam. Na, sezonas buvo tikrai, kaip sakyt, nenobodus, švelniai tariant. Na, gaila, kad grįžus nepavyko iškovoti pakankamai pergalių, kad patektumėt krintamasias. Aš jau minėjau praeitą kartą, kada buvau čia, kad mano, kaip aš suprantu, pagrindinė priežastis, kodėl mums to nepavyko padaryti, tai buvo kai kurie mano sprendimai man grįžus ir dėl to mes pradom nemažai laiko labai svarbių momentų ir iššvaiščiau, vadinkim, svarbius momentus toj sezono eigoj. Tai kaip ir sakiau, aš save dėl šito dalyko tikrai kalu prie kryžiaus. Bet nepaisė nieko, aš manau, kad jeigu žiūrėt visą tą atkarpą, tai manau, kad mes tikrai žaidėm visai neblogą krepšinį. Ir na, tikrai nedaug truko iki to, kad visi būtume buvę patenkinti. Gyveni ir mokais. Jaučiatės daug šiame sezone pasisėmęs patirties? Daug. Tikrai daug. Tikrai tokiuose momentuose tu esi priverstas daug ką išmokti. Ir na, tikiuosi, kad tai ateity man pravers. Taigi, treneri, baigėsi reguliarus sezonas, tokia pergalė šiandien iškovota Kėdainiuose, galutinis tas rezultatas 88-87 ir, na, ką, jūsų mintis apie šį mačą? Na, paprastai tai kalba žmonės, treneriai apie tokį mačą, kai jis, nu, toks sunkus, neturi įtakos turnyriai ir lenkteliai ir žaidėjai, vieni atsipalaiduoja, tas jiem padeda, kiti per daug atsipalaiduoja, nepadeda. Tai treneriam nelengva, nors iš tikrųjų nieko nelemiantis, bet aš, kaip pasakiau, Rūbiniai, mes esam profesionalai, mes turim žaisti dėl žmonių, žmonės žiūri, stebi ir negali būti jokių minčių, čia nėra tokių žodžių, nesvarbus mačias ar kažkas. Tai iš kitos pusės už trijų dienų tie play-offai prasideda, tai mes turim galvoti ir apie ateitį ir apie savo žaidėjus, kad galvoja apie pergalį ir galbūt kitose varžybose ir gali leisti 40 minučių kokį žmogų. Dabar mes čia norim pasaugoti, norim kitiem duoti žaisti. Tai aš labiausiai iš to mačo ir džiaugiuosi, kad tie kiti, kurie žaidė, kad visai, kaip sakant, negadino žaidimo ir užsidėjo savo didelį pliusą. Aš esu pasakęs tokį įsireiškimą, ar jiem paveiks ar nepaveiks. Ateina toks laikas, kada iš vaiko, iš vaikino tampi vyru. Tai šiandieną, pavyzdžiui, leidžiu Paulių Danusevičių, jisai vaikinas prieš 2 dienas 20-metį šventė, jam tokia proga, sakau, kaip tik labai graži proga tapti vyru. Na, iš pradžių gal šiek tiek silpniau, paskui visai normaliai. Ernestu Jonkum patenkintas
drąsiai vaikas žaidė, mes patausojom Milvarą, sakant, nesijautė, kad labai trūko. Tai čia yra tokie teigiami dalykai ir aišku, ta pergalė. Žmonės laukia, kad ne kažką nesvajokit, ten apie sekančias varžybas viską nuo krašto, viską padarė. Šiandien Mindaugas Lukauskis tapo visų laikų rezultatyviausių žaidėjų. Vykdami į Kėdainius, žinojate šitą ir jau tol kokias pašnekėsiai vyko? Aš aišku žinojau, bet jokių minčių nebuvo, kad kažką tai daryti kad specialiai. Jis nei penketukė žaidė, nei nieko. Aš labai gerbiu jį ir jis mane turbūt supranta. Jis dabar pasakiau, nežinau, gražiai, negražiai, rūbiniai pasakiau, kad sakiau, jūs vaikinai, va, kurie žaidžiat su šito žmogum, aš taip apsikabinęs laikiau, sakiau, kur žaidžiat su šito žmogum, jūs prisiminsit, kad žaidėt su legenda ateity ir kitiem dar pasakysit, kad jis yra krepšininko pavyzdys. Aš labai džiaugiuosi, kad kažkada, žinot, kai rinktinę reikia atrinkti ten 12 žmonių ir tokia konkurencija buvo ten nemaža, ir paskutinį momentą aš Mindaugą paėmiau ir važiavom į Belgrado čempionatą. Tai buvo rinktinės dvyliktukė, tai aš kažkaip džiaugiuosi, kad, vat, na, kaip sakant, jam tokį malonumą, sakysim, gal suteikiau, ar dar kažką pasitikėjimą parodžiau, nes jis to vertas. Ir aš dabar matau ir sakiau, branginkit draugai, kad jūs žaidžiat su šito žmogu, nes iš tikrųjų tai yra retas žmogus. Jis kaip žmogus puikus ir žaidėjas tokį pavyzdį rodo ir čia žaidė vos nepavyzdingai, tai tik tai džiaugtis gali. Žvelgiant į atkrintamąsias su Vilniaus rytu laukia rungtynės, šiame sezone būta ir tų labai permainingų rungtynių, kokie tie galbūt pirminiai akcentai prieš laukiančią seriją? Pirminiai akcentai yra tokie, arba sakysim tokios mintis, gal išduosiu paslaptis, kabutėse. Playoffai yra varžybas, kur tu gali nebijot rizikuoti. Tu susitinki su varžovu, va bus kiti su Žalgiriu susitinka, praktiškai visi supranta, kad beveik neturi šansų. Tai aš turiu gerus vyrus, jie tikrai parodė ne vienas varžybas, kad jie gali kautis, gali, kaip sakant, daug geriau sužaist, negu jų galimybės leidžia. Tai play-offai būtent yra tokios varžybos, kur galima čia tikėtis. Ir reikia pasitikėti, ir sakau, džiaugiuosi, kad šiandien pasitikėjau žmonėm, kad gali iš paprastų vaikinų būti ryškus žmonės ir yra toksai momentas. Tai būtent play-offai, taip kad neturime ką prarasti. Mes dabar džiaugiuosi, kad po truputį baigiame įsigydyti traumas. Tai tikiuosi, kad ketvirtadienį bus dar geriau. Tai su viltim, su optimizmu, su gera nuotaika žiūriu į tos play-off rungtynės. Tai sėkmės tenais. Sėkmės ir jums. Iki kitų kartų.